Aurimas yra Čikagos lietuvių bendruomenės krepšinio motoras, vat kas jis yra. Labai daug žmonių atėjo čia per tos 15 metų ir praėjo tą lygą ir daug pažinčių ir taip toliau. Visi žinom, kas Aurimą pažįstam, kad jis yra didelis sporto entuziastas ir čia Čikagoje yra ir žaidęs ir tinklinio lygoje ir organizavęs ir žaidęs futbolo lygą. Na, be abejo, pagrindinis jo hobi aistra yra krepšinis, kuo jisai ir gyvena, tai jisai be abejo yra daug prisidėjęs prie daugelio iš mūsų atžalų krepšinio pasiekimų. Kaip treneris yra labai aktyvus, energingas, treniruoja kiekvieną dieną ir nuo mažens pradeda ugdyti komandas. Aurimas yra tikrai geras, geras iniciatorius, aš tikrai esu dėkingas ir man turėtume visi, kaip ir sakiau, visi turėtume jam padėti šitą lygą, geriausių čia iniciatorių. Be jo čia nebūtų nei lygos, turbūt nebūtų nei vaikų treniruočių, nežinau. Man atrodo, Aurimas yra čia Čikagoje lietuvių krepšinio yra puoselėtojas, visi turėtų būti dėkingi. Jo labai trūko, kai buvo išvažiavęs treniruoti į Panevėžį, Panevėžio Techasą, be kurio, be Aurimo pagalbos aš tikrai žinau, nes kasdien ir kalbėdavomės ir su kitais žmonėm, kad jeigu ne Aurimas, realiai 2008-2009 metais krepšinės Panevėžio mieste būtų miręs. Buvo tokia situacija, kad nebebuvo remėjų, nebebuvo entuziastų ir Panevėžys buvo jau beveik praradęs vietą Lietuvos krepšinio lygoje, LKL'e. Tai būtų miestui didelis praradimas, didelis smūgis, bet Aurimas grįžęs į Lietuvą, rado entuziastų, kurie pakrapštė pinigines ir būtent taip išvairavo. Aišku, nusivežė dar iš Čikagos keletą jaunuolių tamsaus gimio, kurie žaidė krepšinį ir porą metų jis ten pažaidė, patreniravo ir būtent išsaugo krepšinį, bet čia jo labai trūko, o visi žino, kad krepšinio lygoje pas mus, tai jis yra pagrindinis organizatorius, vadovas, motoras ir be jo čia aplamai lietuvišką krepšinį be jo dalyvavimo Čikagoje, tai sunku įsivaizduotis, būtent čia pagrindinis tikrai yra entuziastas ir organizatorius. Energingas labai žmogus, kuris tikrai atsiduoda krepšiniui, vaikams, klubui, viskam, organizuoja daugiau dėl kitų negu dėl savęs. Ir stengiasi, padeda ir tiesiog tikrai, ką gali, tą padaro, nuo mažiuliukų iki pačių daugiausia augusių iki seniorų lygos. Mes rinkdavomės berods 2001 ar 2002 metais vasarą lauko sąlygomis žaisti čia Amerikai, žaisti krepšinį aikšteliai ir jo komandos draugas nuo Lietuvos laikų, nuo internato, Audrius Vasiliauskas arba Vasė, sako, pasikviesiu, čia sako, toks taksistas yra iš Panevėžio. Tai va, taksistas iš Panevėžio dar privažiavo ir taksistas visai neblogai krepšinį lošė. Tai taip ir susipažinom, krepšinio aikšteliai susipažinom su Aurimu. Panevėžį nebuvom pažįstami. Čia LKL yra, kaip sakykim, nu, tų mėgėjų profesionali lyga padaryta, suburtos komandos, labai gera organizacija ir Aurimas Matulevičius šaunuolis, kad jis 15 metų jau tą visą, kaip sakyt, traukinuką tempia ir organizuoja ir stumia visus, jau kartais atrodo, kai kurie ir nenori ir jis pušina, kad davai, hebra, čia mes dėl savęs. Ir iš tikrųjų čia yra dėl savęs ir tai yra labai daug, labai didelio užklasinė, kaip sakyti, saugusi veikla. 2001 ir 2002 metais subūrėme Čikago Žalgirį, kur buvo labai daug pajėgių žaidėjų, vienas iš jų buvo Aurimas, laimėjome daug turnyrų, ambasados turnyrų, šalfas turnyrų ir būtent gal
2002 metais mes stengiamės sukurti, suburti su Aurimu tarptautinį turnyrą. Tarptautinė lyga, kad žaistų serbai, žaistų lenkai, rusai, japonai, visokios tautybės. Bet tada supratome, kad lietuviams yra tas sportas krepšinis mieliausias, svarbiausias ir mes tada Aurimui kilo idėja, sako, padarom tokią lygą, kad lietuviška, kad būtų Panevėžys, Kaunas, žodžiu, lietuviškų teritorinių miestų principų. Čia buvo, Aurimo idėja ir maždaug po mėnesio laiko mes startavome berods su 8 komandomis. Tai buvo ir Vilnius, ir Kaunas, ir be abejo Panevėžys, Alytus, Radviliškis, Šiauliai. Tai taip pat prasidėjo tada Čelkailas. Čelkail man reiškia lietuvių bendravimas. Nebūtų Čelkail, tai abejoju, ar čia daug kas labai ir susitiktų savaitgaliais. Tai grinai yra suvedimas Amerikos lietuvių, bendravimas. Tai va, krepšinis irgi labai gerai. Matulevičius turbūt yra viskas, pradedant nuo, nežinau, nuo krepšinio, futbolo, visų renginių organizavimo. Pažįstant jį taip senai, turbūt, nežinau, galėčiau apie jį kalbėti labai ilgai ir visko, bet iš gerosios pusės, taip kad...